Labą dieną, Deividai. Pirmiausia, tai noriu pasakyti, kad šiandieną Naisiuose vyksta naujo serialo, penktojo sezono serialo Naisių vasara pristatymas. Ir dabar kaip tik prasidėjo Naisių žirgyno žemaitukų parodomoji programa. Tačiau šiandieną, nors ir lyja lietus Naisiuose, bet tikrai labai karšta ir mes prisimename vasarą, kai buvo filmuojamas serialas. Serialas tikriausiai nebūtų Naisių vasaros, jeigu ne šito serialo mecenatas, scenarijaus netgi autorius Ramūnas Karbauskis. Raimundas Banionis, režisierius, tikrai visi žinote, šiauliečiai aktoriai, vedantieji dramos teatro aktoriai, Nijolė Mirončikaitė ir Sigitas Jakubauskas. Tačiau grįžtame prie Ramūno. Taigi šis serialas buvo kom nors išskirtinis? Tai penktas jubiliejinis būtų sezonas. Pašnekėsim apie praeitį ir Naisių praeitį taip pat. Pašnekėsim apie 19 amžiaus pradžią, apie carinę Jekateriną, apie kunigaikštį Zubovą. Ir pašnekėsim apie dabartinius Naisius, apie tuos personažus, kuriuos Lietuvos žiūrovai labai gerai žino. Daug nuotykių, pakankamai linksma. Ir manau, kad toks vėlgi ryšys su istorija ir su mūsų gyvenimu bus išskirtinis šitam serialui. Kaip pasikeitė Naisiai, pradėjus filmuoti šitą serialą? Nu, per 5 metus jie pasikeitė gerokai ir šiandienai ir nauji muziejai, ir labai daug kitų dalykų. Turim puikius kultūros rūmus ir Naisių vasaros teatrą ir labai daug dalykų, kurie atsirado. Svarbiausiai pasikeitė žmonių galbūt to kaimo gyventojų, mano gimtojo kaimo gyventojų požiūris į aplinką, į švarą kaimą, į visą kitą. Ir turim tikrai labai blaivų, labai tokį linksmą, labai vieningą kaimą, į kurį važiuoja labai daug žmonių iš visos Lietuvos ir aš visą laiką kviečiu atvažiuoti Naisius. Iš tiesų čia verta, nes yra į ką pažiūrėti, Raimundas Banionis. Tai jūs kaip sutarėte su Ramūnu? Jis rašo scenarijų, o jūs keičiate visą laiką? Ne, žinot, ne dėl to nekeičiu, kad, kaip sakyti, serialas yra toks daiktas. Čia, jeigu čia kokį trečioj serijoje ką nors pakeisi, nežinau, ką darysi 23-oj. Tada, reiškia, vis tiek čia yra toks dalykas, kuris yra sugalvotas, prasideda sugalvojimas nuo pirmos iki pabaigos ir vis tiek reikia laikytis, kad visgi iki galo išvažiuot. Būna pakitimų, tai diskutuojam, tariamės, kalbamės kaip ir normalūs žmonės, normalūs kūrėjai, nu tai yra normalu. Tai va, tokiu būdu keičiame kažką. Tai ne tai, kad vienas keičia, o kitas neleidžia. Šitas serialas Naisių vasarą turės 80 serijų. Na, sutikite, per 80 serijų galima kažin ką išvystyti. Tai ką jūs rodysite šitame seriale? Na, kaip sakė Ramūnas, tai mes rodysime ir, reiškia, istorijas, Naisių istorijos, net galbūt Lietuvos istorijos. Visi grafai Zubovai labai reikšmingi mūsų kraštui, šeima, ar kaip pasakyti, visa familija jų. Dėl to mes turbūt jų paliesime, kaip jie tapo tuo, ko tapo apie tai. O paskui mes pasakosime apie Lietuvos žmonės, apie Naisių žmonės, apie tai. Žinot, Lietuva, kaip mes taip tie, vat, iš Vilniaus įsivaizduom, kad Lietuva tai yra Vilnius, nu dar Kaunas. O, teisingai. Jo, o iš tikrųjų Vilnius tai yra Naisiai, tai yra Raseiniai, tai yra Jurbarkas, tai yra Panevėžys. Panevėžys, dar žymiai mažesni miestai, tai yra tikroji Lietuva ir tai yra. Į ją mes turime orientuotis. Raimundai, bet sakėte, ten lobio ieškosite. Aš labai norėčiau žinoti, kur čia Naisiuose tas lobis bus paslėptas. Pažiūrėkite serialas, pamatysite tokius lobius, tikrai. Turiu pasakyti, kad šitas serialas, kaip sakė ponas Ramūnas, vienintelis be smurto. Tai kaip ten dabar, Nijolė Mirončikaitė, jūs visiškai ten būdama grafienė, jokių pykčių, jokių nieko? Nu, aš tik tai serialo, nu tai būsiu jau ta grafienė galbūt. Bet aš noriu pasakyti, kad aš tapau dabar per tas 5 metus tikra Naisietė. Žinau, kad su manim sveikinasi visi. Aš nainu į parduotuvę, visi sako Nelė, visi mane vadina Nelė. Taip, kad aš tapau tikra Naisių gyventoja. Tai jūs ten anam seriale varėte naminę, o dabar būsite grafienė. O dabar, nu, dabar padarė mane, taip lyg ir grafienė, pakėlė man, taip, kaip sakyt, kartelę aukščiau. Jums patiko filmuotis, nes jūs ilgiausiai filmuojatės visą laiką. Nu taip, mes susikytų nuo pirmo sezono. Patinka jums filmuoti šitame seriale? Tai yra mano meilė, mano darbo. Karbauskis ar serialas? Serialas. Patinka. Sigitai Jakubauskai, jūs paprastai esate
komedijinio žanro, na, jūs turite tokio savyje jumoro. Na, bent aš išvelgiu žiūrėdama jūs, kai jūs esate, kai vaidinate spektaklį. Tai, tik tai matot, aš šiaip tai ganėtina, ne vien komedijinio. Ne, bet tokio turite. Norėčiau būti, bet jeigu. Bet turite tokio jumoro, Vienas komikas labai turi būti labai dramatiškas. Taip. Seriale jūs ką vaidinate? Aš vaidinu žiniuonį, jau kas žiūrėjo, tai mato, jau 5 metus vaidinu žiniuonį, žolininką. Kas dar nežiūrėjo, kas dar tik žiūrės pasakyti? Tai aš vaidinu žolininką žiniuonį, kuri Naisių gyventoja, į kurį visi žmonės kreipiasi pagalbos, bet kokiomis. Ir jisai netgi, mano personažas, netgi išminčius ir didelis tėvynės mylėtojas ir istorijos gaivintojas, iš visų toks labai galingas žmogus. Na, tokia madinga profesija šiuo laiku. Tai gal žinote, kur pasakykite, kur tie lobiai paslipti? Ne, tikrai negalim pasakyti. Čia reikia pažiūrėti 80 serijų ir paskutiniai serijai bus aišku. Tik paskutinėje. O mums reikės laukti ilgai, labai ilgai. Ieškosim ilgai. Jūs ieškosit ilgai. Ne, mes ieškosim personažai ieškotojai, kurie ilgai ieškos. Vis 80 serijų ieškos, 80 serijų suras. Gerai. Aišku, viltis visada reikalinga. Grįžtu prie pono Ramūno. Taigi, jūs radote prieglobstį LRT televizijoje. Tai prašau ir pasakykite, nuo kada mūsų žiūrovams reikia žiūrėti šitą serialą. Tai nuo sausio 1 dienos LRT televizija sugalvojo pirmą parodyti 4 pirmas serijas. Tai žiūrovams tikrai bus labai gera naujiena, kad iš karto pamatys 4 2 valandas serialo. Ir po to jau, kaip įprasta, kiekvieną dieną po 1 seriją. Visos serijos 80 ir iš tikro geresnis laikas bus negu praėjusiais metais. Atrodo, kiek aš žinau, 7 valandą vakaro. Ir aš tikiuosi, kad ir maži, ir vyresni visi turės tą progą galimybę pažiūrėti. Vaikų daugėja seriale, kaip ir visų amžiaus grupių ir visų interesų žmonėms atsiranda tikrai savi interesai, pomėgiai. O taip tai darom poveikį tikriausiai Naisių vasarą ir aplinkai, ir žmonių požiūrį į kaimą. Ir jokingiausia galbūt, arba labai džiaugiamės, kad prasideda vaikų stojimas į aukštasis mokyklas žemės ūkio specialybės, nes mes propaguojam agronomus ir 4 seriale agronomai. Ir per 4 metus išaugo skaičius stojančiųjų 4 kartus, tai manau, kad darom įtaką teigiamą. Malonu girdėti, taigi LRT televizijos žiūrovai, nuo sausio 1 dienos, prašome nepraleisti Naisių vasaros serialo serijų. Deividai.